Sveiki, bičiuliai. Duosiu gerą patarimą, kaip sutaupyti pinigų, remontuojant automobilį. Pastebėjau tokį dalyką, kad nežinau, ar dėl laiko stokos, ar dėl kažko kito, žmonės tiesiog palieka automobilį autoservise ir leidžia autoservisui viskom pasirūpyti, paskui susimoka ganėtinai nemažą sąskaitą ir iš tikrųjų dėl to nėra patenkinti. Tai kaip sutaupyti, tvarkant automobilį? Kaip darau, pavyzdžiui, aš asmeniškai? Ane? Jeigu aš pajutau, kad kažkas yra ne taip, tarkime, važiuoklė. Būtent kalbėkime dabar apie važiuoklę. Ne? Pamačiau, kad važiuoklėje kažkas yra ne taip. Tiksliau pajūčiau. Pasitikrinu vizualiai. Jeigu vizualiai aš negaliu matyti nieko, atrodo viskas tvarkinga. Ką aš darau? Važiuoju į servisą, kuris turi važiuoklės patikros stendą. Tai reiškia, panašus stendas, kaip realiai tikrina techninėse apžiūrose. Bet iš tikrųjų tas stendas, kurį turi kai kurie autoservisai, ne visi jį turi, tai man labiau patinka. Nuvažiuoju tenais viską išpurto, parodo netgi rodmenis ir amortizatorių, tiek prieki, tiek gale, kokie procentai likę, ar jau reiktų pasikeisti, ar nereiktų pasikeisti ir panašiai ir taip toliau. Jūs viską susižiūrit, jums viską surašo darbuotojas į lapą. Tai reiškia, susirašo, ne, kad pavyzdžiui, reikia keisti dvi stabilizatoriaus traukės, kaip pavyzdys silent blokas, ten atraminis guolis ar dar kažkas. Nu ir ką, jūs turite sąrašą. Teisingai, važiuojate į auto dalių parduotuvę, labai dažnu atveju, bičiuliai, galiu pasakyti, kad nuvažiavus į dalių parduotuvę, gausite tikrai dar kokį 10% nuolaidą nuo dalių, taip kad išsirinksite jūsų kišenį tinkamą dalį, gausite dar kažkiek biškį nuolaidėlės, vėl sutaupysite, susipirksite dalis, dažniausiai dabar nežinau, jeigu kaip pavyzdys šiandien užsakysit, tai rytoj jau dalis nuo ryto bus. Pasiemat dalis, tada jau važiuojate į servisą, kurį norit ir tas dalis pasikeičiat. Nes kodėl taip sakau, kiekvienas servisas už bet kokį užsakytą dalį, nes tai yra atliekamas darbas jų darbuotojo, teisingai, užsidės bent 10%. Tai kaip pavyzdys, jeigu dalis kainuoja 100 eurų parduotuvės kaina, tai jūs už tą dalį sumokėsite 110 eurų. Labai dažnai yra tokių atvejų buvę, labai daug žmonių esu prisiklausęs, kad kaip pavyzdys, dalis kainuoja parduotuvėje 20 eurų, užsako dalį servisas ir tam žmogui ta dalis kainuoja 38 eurai. Nieko savo pabrangimas, ne? Suprašiau, kad būtų tas 10%. Nu tai ne 20, o 22 eurai. O dabar 38 eurai, bičiuliai. Tai va, žodžiu, taip protingai elgdamiesi, galite sutaupyti pinigėlių. Aišku, dabar sakysite, kad ne visuose miestuose yra stendas tikrinti važiuokliai, kad autoservisas tokį daiktą turi, nes tai iš tikrųjų kainuoja nemažus pinigus. Tai viskas tvarkoja, užtenka gal gale blogiausia atveju ir pasikelti automobilį tiesiog ir kaip liaudiškai sakant, su tais visais lomzikais viską išlaužyt ir pasižiūrėti kaip kas. Bet joks darbuotojas pakėlęs automobilį, važiuoklės mano nuomonė nepatikrins taip, kaip galima patikrinti ant stendo. Tai va, bičiuliai. Dabar kiti vėl sakysite, neturiu laiko, aš čia tokiom nesąmonėm užsiimti. Na tai, kaip aš mėgstu sakyti, laikas pinigai. Jeigu jūs neturite laiko, tai laiko turės servisas, užsidės savo ankainį, jums viską supirks, susakys, pakeis ir jūs važiuosite laimingi. Ir nematau čia nieko blogo iš tikrųjų. Kiekvienam žmogui, kaip sakant, teisė rinktis. Bet vat būtent tokiu būdu galite, bičiuliai, pataupyti ir tikrai nemažai. Galų gale, jeigu laukia kažkokie nemaži remontai, pavyzdžiui, vairuojate kažkokį tai prabangesnį automobilį, kurio važiuoklės dalis yra brangesnės ir taip toliau ir panašiai, tai iš tikrųjų, perkant taip, kaip ką tik sakiau, galima sutaupyti ir net ne vieną 100 eurų. Ačiū visiems, kad žiūrite. Tikiuosi, kaip visada pasidalinsite šito video, kad žmonės žinotų, paspausite laiką bei paspausite follow, kas dar to nesate padarę. Ačiū visiems ir gražios likusios dienos.